Конечно, он шалка. Нет, ты не рукой мани, там там галя, ман там да шанс, там вея. Если ты хочешь, как там поспорить. Labą rytą, malonu jūs matyti. Turim pakankamai nemažai naujokų, truputėlį apie taisyklės. Galbūt pagrindiniai tokie niuansai tai yra dėl užskaitomos ar neužskaitomos žuvies. Pradėkim nuo to, kad iki finalo yra skaičiuojamas trys žuvės, kurias galima humanizuoti. Tai va, po to yra žuvis neskaitai. Jeigu jūs ją ištraukėt ir tenka ją nužudyti, jinai neįskaitoma. Po to atkreipti dėmesį naujokai, ypač tai, kad traukiant žuvį, jinai į graibštą negali įeiti ore. Graibšto kraštas turi liesti vandenį. Po to, kas kai būna kontaktas su krantu, jeigu žuvis liečia krantą vandenyje, tai yra, sakykime, šlapioji dalis, tada žuvis yra įskaitoma, jeigu sausa į kranto dalį, tai yra horizontaliai liečia, tada yra žuvis neįskaitoma. Galima įpabūdinti, kol žuvis yra vandenyje ir jinai liečia krantą, tai yra skaitoma. Taip, nu, aš savo žodžiais tą paaiškinau, jeigu ten... Nu, atkreipti dėmesį, turim naujus dalyvius, sakykime, traktuokit, galbūt čia kiek švelniau, paaiškinkit, įveskit, treniruotėse dalyvavo, kiek galėjom, kiek aiškinom ir mokinom. Tada skaičiavimas taškų. Pergalė 3 taškai, lygiosios su žuvim tai yra, tarkim, vienas po vieną žuvį tai yra 1,5 taško, lygiosios be žuvies absoliučiai tai yra 1 taškas, na, pralaimėjimas, aišku, žuvis. Kai rašot į šitas savo korteles, na, priešininkai pasižiūrėkit, jeigu matysit naują dalyvą, tiesiog dar kartą pakonsultuoti šitą dalyvą. Turėjau tokį klausimą, mes jau seniau esam sprendę dėl spinigų skaičiaus. Taisyklėse lygiai yra 4, nu, yra prašymas ir nebūdavo anksčiau jokio pasipriešinimo, tai galima ir daugiau spinigų turės susitikti. Nebent tik turit kas nors prieš. Kila gera vila. Palienį skaitinę, bet jos čionais nėra daug. Nu, gali pasitaikyti. Tai va, tai esminės taisyklės yra tokios, turim šiandieną 10 turų, po to play-offai. Taip. Mane dabar pamokyk čia. Jo, tai čia žodžiu priešininko numerį rašai, pas mane 19. Čia taip. Jo, pas tave... 9. 9. Štai 19. Tada sava žuvis. Tai man ką rašau 0. Jo, pasane 4, pasane 4. Dead negyvos 0. Ir taškai man 3, tau 0. Taškai, plauk, tai dabar, jo, tu man pasirašyti turi. Jo, jo. Va, ir viskas. Žiūrėkiškai pamokų. Agi, treniruotis reikia. Uoh, tu, va, tai tu. Žvaigždė tu jau, va, girdė. Nu. Taškų pagavom. Atsistojęs minutę, užmečiau tik cak, toksai žmogus. No, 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 no. No, no. Greitai į tamsį turės keliauti. Aaaa!
Jo. Labai. Paleidžiu. Nu, LSL'as kai... LSL'as kai būna jau tenai, atmatoj nieko nebūna, realiai. Kas būna tik tai Nemune. Paleidžiu. Nu gal dar susitiksim? Ne, žinau. Revanšą? Taip sudėlėjau. Taip nebūna, kad tik tai vieną kartą? Ach, tavare. Tai kada revanšą? Ne, bent finalę, tai va to. Ne, nu tasik, agirdė, Jonelį, tasik, nu finalė šiandien ne dar. Septinta vieta Egidijus, atsiprašau, Mantas Juknevičius. Šešta vieta Egidijus, Valdas Tichomolovas. Valdelį aplinką tvarkytau šiandien. Su tokiu kiekiu žuvies reikia iki šeštos dasitės. Ir naują finalininką turim. Andrius Sudrienas, penktą vietą. Dvylika žuvių? Nu. Kas? Vienuolika. Ai, dvylika.
šį kartą keliom pozicijom žemiau. Ir vis tik mėdinukas Jonas Čivinskas. Šios dienos rimčiausi, kiečiausi, superiškiausi. Trečią vietą Martynas Savickas. Antrą vietą šiandien daug kartų girdėtas Egidijus Kamarauskas. Edvardas Činga. Pirmą vietą. Aukščiau, aukščiau.